Einam, man galima pirmai. Va, kaip čia jauku, maža ir tamsu. O tamsu tai, žiūrėkit, Liuda ir Arvydai. Sėdam? Šitas žvakė čia jaukumui ar šviesai, ar romantikai? Čia abiem. Aha. Kadangi seniau nebūdavo elektros, ar ne? Pirtyse nebuvo elektros. Apšvietimui mano pirmi apsilankymai pirty dūminiai. Aš galėsiu pilti arbatos. Šviesa sklysdavo nuo balanos. O niekada nebandai balanos padaryti? Tu, ta prasme, dėl to tokio, aha. Čia tik panorėt reikia, čia irgi vienas iš... Yra ta mintis visą laiką pas mane kužda, bet kažkodėl tai nepastačiau dar to trikojo, kur ją įtvirtinti. Aha, nes kažkaip tai prisimenu iš pradinių klasių istorijos pamokų. Balaną, ten tas pagaliukas ten būdavo. Ir mokindavosi prie balanos. Taip, ir mokindavosi prie balanos, tai man toksai labai išlikęs. Balanos gadynė. Taip, iš pradinių klasių išlikęs toksai, o tu pasakai, dabar taip prigalvoju, visai būtų... Na, o toliau apšvietimas tai būdavo jau žibalinė lempa, kuri duodavo, tokį nemalonų kvapą. Ai, žibalas. Jo, tai gudresni sugalvojo tą žibalinę lempą, pas mus liktorium vadindavo, statyti už langelio stiklo iš išorės. Kad šviesos, jisai buvo apsaugotas ir... Per langelį šviesa sklinda. Bet to žibalo kvapo nėra tada. Nėra. O dabar žiūrėk, Arvydai, žiūriu į tas duris ir į šitą sieną. Kai viršų juoda, apačioj balta. Taip. Ten viskas kaip kūreni tą garinę, nežinau, kaip dūminės vadinasi, irgi garinė. Tai tiesiog pirtis. Kaip kūreni tą pirtį, ar ne? Tai tie dūmai ir stovi tokiam aukštyje? Jo. Man kartais tenka pakuriant, tai tikrai. Dūmai nusileidžia iki krūsnies viršaus. Kur pats viršus tų akmenų? Jo. O jie kodėl nesileidžia žemyn? Aš galvojau, mano įsivaizdavimas visą laiką, kad jeigu jau ten dūminė, tai ten viskas nuo pat lubų iki pat žemės dūmai, juodai. Ne. Kadangi dūmai leidžiasi, ugnis dega, tai vis vien ugnis paima dalį tų pačių dūmų dar ir gaunasi tokia konvekcija. Toks ratas, ar ne? Ir plus, kada kūreni pirtį, tai duris praveri tiek, kad ateitų šviežias oras. Tai va taip maždaug ir pasiskirsto tas dūmų lygis pagal tą praverimą durų. Nes jeigu atvertom pilnai durim kūrensi, tada mažiau sienos įkaista. Išleidė tą karštį, kaitrą, ne? Tada eina didesnė cirkuliacija, mažiau sienos kaisto. Jeigu sienos bus neįkaitę, tai mes pradžioj pildami garą daug jo prarandam, kadangi garų reikia. Nes reikia iššildyti visą. Taip. O dabar mano tokia fantazija, kad čia kaip kūreni pirtį, vis tiek tų kelių pirmų malkų neužtenka, reikia dar ateiti, ar ne, su tom malkom. Taip. Tai tu čia kaip ateini 4 ten, kur nėra tų dūmų, bet taip yra rimtai. Nes jeigu atsistojęs, tikrai graužia akis. Aš taip į tas duris kaip žiūriu. Ir taip įsivaizduoju, Arvydas taip 4, kai vaikas, žinai, su malkom ateina. Kada jau pirmas malkos prasikūrena, tai tas dūmų sluoksnis biškį pakyla. Nes šiluma, nėra toks jau tirštas jisai. Bet tai gerai, o tai ten yra kokie, kamino nėra, bet vis tiek kažkokia skylė, kur ten išeina tie dūmai. Skylė išeinama. Va šita?
Jo, per va šitą kaminuką, Jis aukštinių. lauke atrodo kaip kaminukas, bet iš tikrųjų čia ne kaminas. Čia pas mus jį vadindavo aukštiniu. Aukštinis. O tai dar tu man pasakyk tada tokį dalyką, kodėl tas aukštinis yra šitam mažam prie pirtukė, o ne ten gariniai. Taigi ten visi dūmai, ne čia. Taip, ten. Bet aukštinis padarytas čia tam, kad priepirtyje dūmai nesileistų taip žemai, kad švaresnės sienos būtų. Ne, aš Kad jie nežinau. tiesiog išėję per duris. Turėtų kur dingti, kaip sako. Jo. Man taip pats juokingiausias klausimas būna, vat, kai žmonės ateina iš tą dūminę pirtelę, arba ten dar sėdėdama klausia, sako, tai kaip žmonės pirtinosi tuose dūmuose? Tai man taip skaniai norisi juoktis. Sako, dūmuose, kaip jie gali pirtinti? Ir dar akių negriaužia. Dūmuose ir dar akių negriaužia. Bet iš tų visų žmonių, kurie ateina pas jumis, sužinoja, kaip ten sako, iš lūpų į lūpas apie pirtį medinę, ar ne? Ir jie tikrai dauguma sužino apie tą baltąją pirtį ir atvykę, na, vis tiek smalsūs tie lietuviai. ir klausinė, o kas čia, o kas čia, o kas čia. Ir jau jie ten pabuvę, kiek iš jų nori, kad, o galima mes kitą kartą į dūminę. Yra. Taip. Yra nemažai susidomėjusių. Tik tai kažkaip, kad jie burtųsi į vieną tą būrelį. Nu, kaip mėgėjai dūminės pirties. Taip, yra daug jų. Bet jie tokie ne? Taip, jie, vis dėlto žmonėm gal ir tos ir darbo dienos, ir poilsio dienos ne visų sutampa taip dėl vieno, dviejų kuriant. Na taip, nei 5, nei 9, kaip sako. Bet tie, kurie jau pabandė tą pirtį ir pabandė šitą pirtį, tai kuriem jau tikrai prilimpa, tai jeigu paskambina, sako, kuriat pirtį, kurią? Dūminę. Patys pirmieji prisistato. Tai jie mieliau renkasi dūminę pirtį, negu baltą. Yra žmonių, kuriem tikrai labiau patinka šita. Va. Ir jeigu, man pavyzdžiui, iš tikrųjų šitą daugiau patinka. Ir jeigu kartais būna, kad užkurtos abidvi pirtys ir viena ir kita, tai į aną pirtį jie net neužeis. Oho. Jisai jau įkėlė čia koją ir viskas, visą pirtelę čia. Mes irgi neretai taip pat. Vat, įdomus klausimas būna, sako, kuo skiriasi dūminė ir baltoji? Man irgi toks klausimas būna, tiesą sakant. Kuo skiriasi? Principas tas pats. Ugnis per akmenis ir čia, ir ten. Ir čia mus su tokia bičiulė vanojo, išėjo jie pailsėti ir mums abiem kažkaip tai kilo vienu metu tas klausimas. O kuo jis skiriasi? Ir toks atsakymas buvo, irgi kartu sudirbu, kad šitoj pirty garą pakanka užginti. Ką reiškia užginti? Dar vienas žodis į žodyną? Suvanda, gena. Aha. Nuleidžia garą ant kūno. Nuleidžia, jo. Užgint. Užgena. Ir garas pats skverbėsi iki kaulo. Baltojoj pirty gaunasi, kad garą reikia tarsi įspausti. Kuo tai fizikiniais dėsniais paaiškinti, po šiai dienai aš nerandu. Ir tikrai daugybė žmonių sako, o tai ką čia ta juodoji? Nu tai čia ta, kur dūmų daug, kur smirda, kur akis griaužia, kur ten kažką. Tai, na tas smirda, specifinis kvapas, taip. Laužo kvapas. Kitur yra ir pasakymas toksai, aš neisiu į dūminę pirtį, kadangi po pirties
pas mane išlieka laužo kvapas. Nu, tai išsiploviai galvą iš ryto po pirties ir tiek ir tos bėdos. Ir vėl tu kvepi savo čia parfumais, bet jau kūnas būna, tai tas gerasis. Tai argi nemalonus kvapas yra sėdint tiesiog prie laužo? Žodžiu, tiem, kas mėgsta, kam patinka laužas, tai šita pirtelė daugeliu atveju tikrai labai patinka. Dar vienas tokių skirtumų yra tarp baltosios ir dūminės. Tai baltoji vis vien kažkaip tai ir apšvietimas kitoks ir, nu, tiesiog kaip viešiau. Į dūminiai, kadangi tai yra absoliuti prieblanda, aš kartais išryškėja kvapai, garsai, jie tampa 10-teriopai stipresni. Ryškesni tie kiti pojūčiai, nes tau pojūčių rega gylis yra daug Jo, didesnis. nekliudo rega turbūt. Taip. čia stipru. Va čia, kaip sakai, šiems laikams labai geras patyriminis toks. Tarsi giliau paneri. Taip, kaip yra tos meditacijos, sakysim, tai čia vat toj erdvėj, tam prieblandos erdvėj ir šilumoj, tu tiesiog pasineri giliau į savo tos pojūčius. O tu dabar gali ten, nu, dar kol nesipirtinam, dar prieš tai parodyt, kaip ten tie akmenys atrodo ir kas ten viduje. Nu, man dar nerodė. Ir kaip ten Ar gali šiek tiek praverti tas dureles plačiau? Čia yra, kadangi buvo biški visokių minčių techninių, tai ta krūsnis yra sumoderninta. Sumoderninta, kad akmenys nebėrėtų ir biškutį duotų saugumo, kad kojos karštas akmuo nenusiridentų, tai yra padaryta sumurinta 4 sienutės ir tada sukrauti akmenys. Vis tik tai šiais laikais apie saugumą labai svarbu pagalvoti. Visada reikia apie tai pagalvoti. Einam pažiūrėti. Prašau. Nieko nedengta. Natūraliai nuo tų vasodžių, ne? Susigėręs ir nuo vandens, ir nuo... Kaip natūraliai impregnuotas gaunasi. Pirmas bandymas. Va prašom. Va kaip norit. Va taip, va kaip norit. Va taip, va. Va prašom. Rankos švarios. Nieko nebaisu. O čia? Na, čia gal nebandysiu, nes pats sakei, kad ten viršui, tai jau gali. Ir jeigu pėdutėmis ant lubų, tai jau jo atrodo, kad taip čia nelabai švaru. Bet čia labai graži spalva man. Kaip man tokia grožio mylėtoja, tai labai graži spalva. O tenais, ten orui paduota, ne? Čia vėdinimui. Vėdinimui, kai kūrenasi dūmai, dalis dūmų išeina per šitos. Aha. Yra 2. Tai pro vieną įeina, pro kitą išeina, pro abudu išeina. Ateina Iš apačios. Per duris oras. O žiūrėk, Alvydai, nežinau, ar kamera matys, bet tai ten laukas. Taip. Tai va šitos grindys yra, nu, po apačia, ta prasme, jau laukas. Taip. Nėra pamato. O, papa. Ir visą laiką už tai... Tas oras geras, ar ne? Tai jeigu čia jau tau labai karšta, atsitupi čia ir tau iš karto gaivu, Tai visą laiką... išbandysim šiandien. Pažiūrėsim, kaip tenais. Va. Na ir kaip čia tos tavo, va čia ta vieta, kur kūreni, ar ne? Ir va tos plytos nėra juodos. Pakura. Pakura. Čia pakura ir... Ir va čia va tos va sienos, kurios apsaugo, kad įeitum ir ant tavęs neužkristų. Čia galima liestis? Čia būna, jeigu stipriau pakureni, tai daugiau įkaista. Bet va taip va prilietus, tai tikrai nenudegsiu. Ne. Nu, apie saugumą šių laikų žmonių tikrai pagalvota. Tai gal prisilietus nebūtų malonu tikrai. Žinoma, kaip ir prie karšto akmens prisilietus. Tai čia būtų
mažiau to pavojaus prisilietus, negu tiesiogiai karštas akmuo užridėtų ant kojos ar ant jo. Man labai baisu būna, kai va toks va kaip čia siaurutis praėjimas ir čia iš karto kokie nors metaliniai, nu tose baltose metaliniai strypai ir iš karto akmenys. Man pro ten taip baisu visą laiką eiti, nu tiesiog baisu. O čia taip gerai. O paklausom, kaip šneka krosnis, biškį taip, vos. Gal kaip ateisim išbandyti? O galima, Arvydai, dabar? Galima? Biškį. Ai, koks garsas. Šiaip yra dar skirtumas, vat, gal ir toks, kada baltojai pirty akmenys būna iki viršaus net raudoni. Va, tą ir norėjau klausti. Čia niekad neiškūrenam taip, kad viršus būtų raudonas. Dėl to garas toks gaunasi švelnus. Ir dabar trumpai papasakosiu apie savęs vanojimą. Vantos buvo naudojamos ilgesnės, tiesiog ilgesnių kotų, kad žmogus galėtų save su tą vantą vos beveik apkabinti. Nu, šitos vantelės nemažos, bet kotas aišku yra trumpesnis. Tai dabar prašau vieną vantą. Mes kaip tokios nelabai didelės, gal mums. Bet čia pakankamai didelės, nes paprastai pirti tokias mažesnės net naudojam. Beržas. Ir dabar svarbiausia, paimam vantą tokio laisvų riešų. Riešas visiškai laisvas. Vantą rankoje lengva. Ir jeigu tik aš turiu rankoje 2 vantas, aš dirbu. Jeigu rankoje 1 vanta, aš su ją žaidžiu. Ir va tiesiog tokių lengvučių judesių. Kur noriu, mes patyrinėjam. Ir aš su tą vantą žaidžiu. Riešas lengvas. Kažkurio momentu, pavyzdžiui, galima, aišku, paprašyti vienas kitam, aš galiu duoti vantelę, sakyčiau, o man pašildyk nugarą. Nes jeigu, bet puikiausiai ir pats gali tą padaryti. O tie tokie pakaitinimai, kaip baltoj pirty darom kaitinam šitą Tai va, ir parodysiu. dedam žmogui. O čia viską darau pats savo. Karštis, va dabar karštis viršui. Vantą pajudinu ir dedu va ten, kur aš noriu savo pasišildyti. Pasislenku arčiau ir atsiremiu į tą karštą vantą. Ai, kaip gudru. Taip, atsiremiu ir pabūnu tiek, kiek man norisi. Pašildžiau ir vėl galiu. Dabar aš, pavyzdžiui, toliau pastūmiau vantą. O aš visą laiką galvau, kad tik tai pašildai ir pats savo prispaudžiu. Ir visą laiką man toks būdavo, na gerai, o tai nugarai norisi, va čia va tavo išlinki. Lygiai taip pat dedu, prisispaudžiu, Ir jeigu turbūt jau jauti, kad jinai nėra tokia jau labai karšta, tada užpilam garo, garas visada bus viršui ir pakeliu trumpai, papurtau ir, pavyzdžiui, įvairūs variantai čia galimi. Pavyzdžiui, kelią. Galiu prispausti vantą, galiu kitą koją, galiu uždėti ant jos. Ir tiesiog žaidi. Va ten, kur tu jauti, kad tau norisi karščio, va ten ir šildaisi. Netgi tą pačią pėdą. Pavyzdžiui, šildau čia ir galiu pėdą prispausti. Galiu tarp. Bet visą laiką aš vantą pakaitinu ir va ten, kur jaučiu, kad man norisi pasišildyti, aš ten ją ir uždedu. O tą vadinamą per visą ranką, tai irgi turbūt, nu tai jau po to. O tą vanojimą aš darau tiesiog pagal jausmą, viskas daroma intuityviai. Aš jaučiu, kad aš, pavyzdžiui, noriu labai švelniai, aš darau švelniai, jaučiu, kad, šitą vietą, pavyzdžiui, noriu stipriai. Aš galiu stipriau praeiti. Viskas
viską darau intuityviai taip, kaip man tą akimirką reikia. Ir turbūt tuos vadinamus nubraukimus, kur beržo savybė yra valymo, tai darom ant galo. Ar čia nėra labai svarbu? Ne. Tu tiesiog daryk taip, kaip tau jaučiasi, kaip tau reikia. Aš net galiu, pavyzdžiui, pasėmiau šalto vandens, susimoviau kepurę, prasipyliau ir toliau šildau. Viską darau intuityviai, taip kaip aš noriu, kaip man reikia. Ir dėl to aš sakau, kad savęs vanojimas tai yra šis tokios pirties sampratos praplėtimas. Bet iš tikrųjų net įdomiau, kaip Arvydas tenais priepirti sakė, kad kitas žmogus nejaučia, kur tau norisi ilgiau, kur trumpiau, kur stipriau. O gal aš norėsiu kokius 5 kartus užsidėti ant juosmens. O pirtininkas sakys, nepriklauso, tu ir viskas. Ir taip užsipilam garo dar, ar ne? Užpilam garo, turim šilumos ir šildomės taip, kaip mums reikia. Išbandykit. O jeigu aš paprašysiu tavęs dabar, kad man pašildytų nugarytę? Laisvai. O šilisi vieną? Ai, va. Su pačios vanta. Va, ką jie norėjau, galvoju, kodėl tu pasidėjai savo, kodėl tu mano ėmi? Dėl to, kad čia yra tavo vanta. Ir aš šildau tave su tavo vanta. Tavęs vanojimo pirty, aš turiu vieną vantą ir jos su nieko nesidalinu. O dabar man toks klausimas, Liuda, kila, ačiū tau labai. Atiduok mano vantą. O dabar toks klausimas kilo, kiek kartų galima užeiti? Na gerai, Arvydas ten pasakojo, kad eidavo tik nusipraust. Na, bet mesgi šių laikų žmonės norim tą prausimąsi sustabdyti šiek tiek. Ar bus mums negerai, jeigu mes ten priepirtį pasėdėsim, atsigersim arbatos ir dar norėsim? Ir užeisim. Ir nieko neatsitiks. Ir nieko neatsitiks. Ir tos odos nenubrūžinsim, nenubraukysim. Nu, nebent aš su to kotu, jeigu ten pradėsiu save trinti, tai gal. Bet mes moteris, tai mes tik švelnumą kitą mėgstam. Kitą kartą gal ir aštriau norisi. Galgi ne, gali būti ir aštriau, jeigu norisi. Nu, man tai norisi jas dar ruostyti. Bet čia turbūt vėlgi individualus dalykas. Iš vis. Pirty praktiškai didžioji dalis dalykų daroma intuityviai. Pagal tai, ką aš tą akimirką noriu, kiek noriu, kaip noriu. O intuityviai tai nereiškia, kad pajuntu čia. Iš tikrųjų tai savo viduje jaučiu ir darau tą, ką aš jaučiu. Ir kai bando klausti, sako, ar jau eiti šaltį, ar čia neiti šaltį, pajausk, patirk, kaip tau šiandien reikia. Ir daryk pagal tai, ką tu jauti. Gali būti turbūt, kad visai net nenorėsi tai į tą prūdą, jeigu ten išeini vėjas praputė ir tu tik taip apsisuki ir atgal. Yra va kubila su šaltu vandeniu. Aš paėmiau, apsipyliau. Tuo labiau, kad čia viskas nubėga žemyn. O dar vienas toks klausimas. Baltosiuose pirtyse mes tepliojamės tengi viskuom. Tai druska, tai medus, tai dar kokios košės, kaip mes juokaujam, ar ne? Juodoji turbūt tų nesineša. O kodėl? Nešasi? Daro? Žinoma. Čia pas mus tik tai, pavyzdžiui, karštas vanduo. Karštą vandenį atsinešam iš anos pirtelės. Tai vadinasi, tokiu atveju jau reikės atsinešti kokius 3 kibirus karšto vandens. Kad nuplaut gultus, ne? Nuplaut ir persipilt. Jau paskui, kiek ten dar papildomai norėsis, palysi po dušu. Bet... Nueisi ten, Liuda, nueisi ten į civilizaciją. Į civilizaciją. Ir palysi po dušu. Bet, o čia nusiploviau ir pasidarysi lygiai taip pat. Tokiam. Ir garas tikrai švelnutėlis ir jokių akių tikrai negriaužia ir net nekostelėjau nei vieno karto.
Nagi teisybė, tas Arvydas sakė. Tiesiog kviečiam visus išbandyti, kas ta dūminė pirtis. Savo kailiu. Taip. O jinai iš tikrųjų yra nuostabi.